Sveiki, mėlyi Žalgiris TV žiūrovai. Dėmesys Eurolygai pasitinka ketvirtąjį Eurolygos top 16 etapo turą. Šią savaitę į Kauną atvyksta Pirėjo Olympiakos ekipa, kurią į priekį veda Vasilijus Panulis. Praėjusią savaitę Eurolygos rungtynėse Madride kovingą žaidimą demonstravę žalgiriečiai, šią savaitę kovos dėl pirmosios pergalės Eurolygos top 16 etapo F grupėje su praėjusią sezono Graikijos čempionais. Apie Žalgirio komandos aktualijas bei būsimų varžovų žaidimą kalbėsime su naujuoju trenerių štabo nariu Dariumi Maskoliūnu ir krepšininku Olivier Henlonu. Treneriai, tai leiskite pasveikinti prie trenerių štabo prisijungimo nuo viso Žalgiris TV komandos vardu. Ir norėjau paklausti, patekote į patį darbų sukurį, tiesa? Tikrai taip, visų pirma, ačiū labai. Tai visą laiką, nu, sezono vidurys, pats įkarštis, tai taip, į patį sukurį. Na, yra tokie sklandanti nuomonė, kad dabar naujojų trenerių, vyriausiųjų trenerių tapė Šarūnas Jasikevičius, atsakingas už puolimą, na, o jūs atsakingas už gynybą. Ar galite išsklaidyti šį mitą ir papasakoti, kokios yra jūsų rolės atsakomybės? Aš pasistengsiu išsklaidyti šitą mitą, nes vyr treneris yra atsakingas už viską, šiaip, komandos ruošime. Mes, asistentai, stengiamės jam padėti. Taip, mes koncentruojamės į kažkurios dalykus, kuriuos vyr treneris prašo akcentuoja labiau ir taip toliau. Tai mes į tai akcentuojamės labiau, bet tai, kad kažkas atsakingas, čia ne NBA, kur, ta prasme, ten treneriai suskirstyti, sakykim, nežinau, gal kažkur Europoje irgi taip yra dirbama, bet visi bendrai sėdim, kalbam ir apie gynybą, ir apie polimą, tik tai faktas treniruočių varžybų metu koncentracija yra kažkur, tai negali būti vis tiek. Ir treneris mato viską, sakykim, visą vaizdą, o, pavyzdžiui, kartais detalės, kurios yra labai svarbios, yra jos pavestos vienam iš trenerių, lygiai taip pat per varžybas, taip pat ir per treniruotės. Bet teikti tai, kad kažkas susijama tik tai gynybą, tik tai polimų, tai yra neteisinga. Treneriai, pakalbėkime apie praėjusias rungtynes. Visų pirma, apie tą mačą Madride. Matėme tokį Žalgirį, kokio jau senokai nematėme. Koks buvo tas esminis pokytis, leidęs kipti Realui į atlapus beveik visų rungtynių metų? Nu, visų pirma, visi puikiai žino, čia aš nenoriu kartotis. Nu, bent koks trenerių pasikeitimas, tai yra sukrėtimas komandai, vienoks ar kitoks. Aš džiaugiuosi tikrai, kad, nu, ta prasme, aš naujas žmogus, sakykim, komandai, bet tą, ką aš mačiau, kaip jie dirba prieš treniruotės, neslėpsiu, aš mačiau treniruotės ir anksčiau, dar būnant treneriui Krapikui, tai vyrai tikrai dirba 100% atsidavimu, o dabar, aišku, sakau, pasikeitus treneriui, papildomos emocijos, papildomą motivaciją tiek žaidėjom, tiek trenerių štabui, tas kažkiek tai daduoda ir manau, čia buvo viena iš tų priežasčių. Plius, aišku, žaidėjai jie supranta, kad, nu, po pralaimėjimų 30 taškų ir taip toliau visigi nieks nėra patenkinti, nei fanai, nei žaidėjai, nei treneriai, nei klubo vadovybė ar sponsoriai. Tai visi nori ištaisyti klaidas, nes jiem tikrai ne tas pats, kaip jie žaidžia ir ką apie jos kalba, ką apie jos rašo, nors tą, ką rašo, galėtų mažiau skaityti, bet taip jau yra. Po LKL rungtynių Vilniuje treneris Jasikevičius teigia, kad dar komanda yra toli nuo to, kokį žaidimą demonstruos ateityje. O kokia galėtų būti to ateityje Žalgirio žaidimo vizija jūsų galva? Nu, jūs jau kaip ir turbūt, nu, ne vienas interviu buvo Šarūnoj. Norim žymiai intensyvesnio žaidimo, norime daugiau agresijos, norime daugiau spaudimo ir labai daug bus dirbama ant detalių, ant tokių specifinių detalių, kurios, sakykime, gal buvo anksčiau kažkiek tai mažiau naudojamos, mažiau kreipiama į tai dėmesį, daugiau, kai sakai, daugiau spacingo, daugiau tikslingų pasų, ta prasme, viską norisi taip bandyti sudėlioti, kad veiktų kaip laikrodis, kad kiekvienas žinotų, kuris turi būti tam tikrų žaidybinių momentų. Faktas, kad iki, ta prasme, tai padaryti tobulai, tai mums dirbti, bet tą kryptim judam ir manau, kad viskas bus gerai ateityje.
Šį penktadienį jūsų bei trenerio Jasikevičiaus laukia Eurolygos debiutas jau ir rungtynėse Kaune, mačas su Pirėjo Olympiakos ekipa. Ar teko gilintis jau į šios komandos žaidimą ir ko labiausiai reikės saugotis, žinant šią komandą? Nu, mes, ta prasme, nu, čia jau vėl kartosimės. Nu, top 16 nėra blogų komandų, žinom. Taip, matėm jau ir analizuojam, jau pradėjom analizuoti Olympiakose, plus aš kol nedirbau, mačiau visas jų rungtynės Eurolygoje žaistas, tai žinom sudėti, žinom žaidėjus, nu, nėra labai daug ką čia plėstis, labai gera komanda su gerai žaidėjais, aišku, turi Graikijos rinktinės veteranus, kurie, sakykime, ir dabar sudaro tą tokį, kai sakyt, solidumą brandolį komandos. Spanulis laiko visas gijas savo rankose, kartais sėkmingai, kartais nesėkmingai, bet jis tiek yra vienareikšmiai pagrindinė žaidėjas toj komandai. Labai atletiški aukšti žaidėjai, labai žaidžia agresyvę gynybą, bus visiškai kitaip nei buvo, sakykime, su Real Madridu ir su to pačiu Rytu. Jie labai stengiasi aukštai išeiti, atakuot mažiukus. Nu, žodžiu, sakau, gera, labai atletiška, labai gerai besiginanti komanda ir tikrai mums, nu, nebus lengva. Bet mes ruošiamės, norim kažką keisti, pasimokę iš tų dviejų rungtynių, kurias žaidėme dabar. Manau, kad viskas bus gerai. Turime faktas čia. Neturim daug laiko, bet reikia ruoštis, dirbti ir galvot, kaip pasiekti gerą rezultatą. So, Olivier, hello, and the first question, from 1 to 10, how cold is it for you right now in Lithuania? You know, it's pretty cold, but coming from where I was from, where I'm from in Canada, you know, it got pretty cold. I remember 10 years ago when it was, you know, minus 20, minus 25, so haven't experienced that in a while, but it kind of gave me flashbacks of, you know, growing up in Canada. So, Šarūnas Jasikevičius took over Žalgiris' head coach position. And how are you adapting to the new coaching style? How do you like it? You know, I love it. You know, the old coach was, you know, a really good coach too. But, you know, Šarūnas has, you know, a different mentality in terms of playing maybe a bit more faster. And you threw a few new sets for everybody to kind of get easier looks and kind of keep the defense on their toes. So, still kind of, everybody's kind of getting used to, you know, certain plays. But just the intensity on defense and play a little more aggressive on both sides of the ball is definitely something he's focused on. Do you talk to the coach about your possible role when he stepped in charge? Do you have more responsibilities on the court? He just wanted me to, you know, keep on being aggressive and putting me in positions to be successful in terms of, you know, attacking, you know, getting a point or scoring the ball or getting fouled. They're trying to, you know, see different options on the court in terms of, you know, getting guys open shots, you know, in certain locations. Mm-hmm. We saw two difficult Žalgiris road game last week. The team seemed to make some new decisions in its game plan. And what could be the main advantage of the new strategy for the future games? I feel like, you know, we played good against Real Madrid in terms of, you know, just the intensity and the effort on both sides. You know, we made a couple mistakes in terms of executing certain plays, certain new plays. But I feel like that kind of goes with, you know, having a new coach and everything like that. But you know, still no excuse. You know, we have a great game coming up this Friday and two back-to-back LKL games that, you know, we'll definitely have to find that energy and, you know, to compete against. But, you know, we just have to keep working in practice and, you know, keep killing ourselves in practice and it'll translate good to the game. Everybody says that Žalgiris shows a higher intensity in its game as a fast and explosive player like you. Could you say that you are in favor of this type of basketball? Oh, definitely. You know, it's a little more faster and a little more up and down. So, you know, somebody like me that likes to, you know, attack and push the ball, it's definitely a little easier. You know, if everybody kind of plays a little more faster, a little more aggressive on both sides of the ball, it doesn't have to be one guy, you know, making all the plays. So it's kind of a, you know, unit thing in terms of everybody kind of, you know, putting, you know, foot on the gas a bit more and just, you know, like I said, being aggressive on defense and offense and just, you know, playing a little more faster. Another opponent in the EuroLeague, Olympiakos from Piraeus City,
Žalgiris has 4 days after the game in Vilnius to make some new preparations for the game. Is it enough to make that game adjustments for the match? I think so. You know, we have four solid days. We rested yesterday, but we have another 3 solid days of practice in terms of, repetition, in terms of our plays and getting better at executing and being on time with our things and just scouting the other team, you know, having, you know, 3 days to scout an opponent is always good in terms of being comfortable with, you know, whoever you're guarding and, you know, whatever looks we're trying to get on offense and defense. Tai buvo tiek, ką šiandieną norėjome parodyti šios savaitės dėmesys Eurolygai laidoje. Penktadienį jūsų lauksime Žalgirio arenoje, kur žalgiriečiai kovos dėl pirmosios pergalės Eurolygos top 16 etapo F grupėje. O iki penktadienio jūsų laukia dar nemažai naujienų apie žalgiriečių pasiruošimą bei žinoma Pirėjo Olimpiakos. Naujienų ieškokite atsinaujinusiame žalgiris.lt tinklapyje, Žalgirio YouTube kanale bei Žalgirio Facebook, Instagram ir Twitter paskyrose. Iki penktadienio, mylėjai!